Sveiki visi, šiandien Lauris The Pro Game čia ir aš šiandieną parodysiu jums, kaip padaryti tą Experience fontaną. Pavartoti. Bum. Šaudo. Bum. Bum. Matot, šaudo. Tai pirma, jums reikia, pavyzdžiui, belenkur, kur norite ant žemės, ant kitur. Aš tai čia padarysiu. Savo laboratorijai, kai sukūriau. Pamatot? Ir čia. Gerai, nueisim palaukite. Pirmai namuose norite, tai turite langelį čia padaryti, sugriauti. Tada pilna kartų, kad ir krenta, pasieks pilna kartų, pilna kartų. Pripilna, o paskui uždengiat, stiklą uždedat. Einam į lauką, tai va taip norite ir pasitrauks. Va dabar parodysiu. Eina. Va matot, pilna XP. Nieko tokio. Va, jie pas mane neina. Išjungiat, įseivinat, vėl įjungiat ir tada. Matote? Tai XP labai daug. Tai šitą reikia skręsti. Fontanas XP. Jei pavyzdžiui survival būna, tai jums XP, paskui vėl dings ir vėl ateis, ir vėl dings, ir vėl ateis. Tai toksai glitch vadinasi. Va. Fontanas. Va. Tokią patį lauką padariau. Lauką biškį blogiau. Tai galima geriau. Va. Pirma, taip reikia. 3, 2, 3. Jo, 3. Va taip. Taip. Į viršų, va taip 2. Viršų 1, 2, 3, 1, 2, 3, kad visur po 3 būtų. Pamat. Primėta, tai labai daug nori, kad va taip šokinėtų, labai daug kartų. Jei vieną, tai taip, pum, vienas koksai experience nukris. Uždarot. Va. Kai kurie dingsta. Kad skraido. Tada. Pum, bam, tam. Ir va. Experience fontanas. Jei. Ui. O dabar galite labai daug tokių va padaryti ir su draugais pavaišinti. Geras! Taip aš čia eksperimentus darau visai. Va pas mane name kaip atrodo. Naktį gražiau atrodo, tai jo. Tai čia buvo Lauris The Pro Game ir pabaigti šitą video čia, subscribinkit, komentuokite, laikinkite, jei patiko šitas video, nes aš turbūt tik pirmas žmogus, kuris sukūrė šitą daiktą. Nu tai gerai, subscribink. Žiūrėkite dar mano videos, nes mačiau jų 1400 žiūrėjo video, subscribino tai vos ne 200, tai ačiū labai. Ir Lauris The Pro Game sako,